Oh yeah. Let's go, baby. Sveiki, bičiuliai. Švilpiam. Trys mazgai. Yeah. Jau net ir diržą prisikabinu, nes būna bangelių tokių, bet dar nelabai aukštas, apie 3 metrai, 3 kartais 2 metro. Tai susitvarkau. Aptaškė čia. Biškį taškosi bangelės, tai sorry. Jo, jau trečia diena, kaip neblogai pučia vėjukas. Tai smagu, irkluoju, kapoju, švilpiu su vėjuliu. Iš tiesų, vėjas vienintelis faktorius, kuris įtakoja irkluotojų nuotaiką. Jo, tai dabar nuotaikos labai super. Energija palaiko VMITU. Noriu pranešti, kad visą šią savaitę su nuolaidos kodu Aurimas gausite 20% nuolaidėlę. Kara.lt pridėsiu į linką webą. Tai valgom, švilpiam. Vėjelis va plazdena mano trispalvę. Stiebas kaip ir laikosi. Neturėtų nulūžti per kelionę. Tikiuosi, būtų gaila, jei nulūžtų. Ir gerai, dabar truputį jau trajektorija ne tiesiai į vakarus, o truputį šiauriau. Tai jau nebe 270 laipsnių, o stengiamės 280. Nu, bet Nilsas sako, kad turiu ir kluot, tai dar darau. Aišku, kadangi vėjas nėra tiesiai iš rytų, labiau šiaurės rytų, tai biški dar šoninė banga eina. Bet susitvarkau. Ne pirmas kartas ir ne paskutinis. Būna paukščiai atskrenda pasilabinti. Žodžiu, smagu, smagu. Yra ką veikti. Tai, wow, nenobadžiauju. Dedu kamerą į šoną, kol dar čia jinai sausa. Nesinori sušlapinti. Nes druska rie viską. Jo, viena kamera tai sugedo. Ryšiam. Tai jo, ačiū visiems už palinkėjimus, už gerus žodžius. Gražios jums savaitės, darbingos savaitės. Nuolaidėlė čia nais. Ir ant ryšio. Let's go!